Mirtinai sumušto keturmečio motina iš pradžių gynė sugyventinį ir net bandė visą kaltę dėl nusikaltimo prisiimti sau, bet prokurorai sako, kad paskutinėje apklausoje motina pratrūko ir pareiškė, kad vaiką mušė tik sugyventinis. Sugyventinis jisai apskritai neneigia, kad tą dieną smurtavo to vaiko atžvilgiu. Šitoj vietai sutampa, bet jisai nurodo, kad kažkiek ir jinai nežymiai, bet irgi spaudavė tam vaikui. O jinai neigia šitą dalyką. Vaiko nužudimų įtariama moteris papasakojo, kad buvo nekartą sumušta, o į policiją nesikreipė, mat bijojo, kad sugyventinis sės į kalėjimą. Gediminas Kontenis pernai buvo nuteistas lygtine laisvės atimimo bausme, todėl bet kokia nauja byla jį siųstų už grotų. Pats konfliktas kilo dėl to, kad vaikas skaičių nemokėjo skaičiuoti. Iki 7-8 nemokėjo ištartų skaičių, skaitmenų. Ir kas tuomet nutiko, ar po truputį tas smurtas? Po truputį, taip, po truputį, iš pradžių žodžiais, sakykime, bandė įteikti vaikui, kad jisai turi skaičiuoti, nu, ir po to prasidėjo veiksmai. Jisai įsivaizdavo, kad vaikas ignoruoja, sakykime, tos prašymus, tos reikalavimus ir specialiai netarė tų skaičių. Tuomet patėvis įniršo, egzekucija anot prokuroro tęsėsi ilgai. Buvo ir daiktai, ir kumščiai, ta prasme, ir ten kumščiai, ir delnai buvo, sunku pasakyti, bet buvo naudojami daiktai, diržas, telefonai, kroviklio laidas. Tiek moteris, tiek vyras neigia, kad tą rytą vartojo narkotikus, jie abu buvo blaivus. Kratos metu narkotikų pareigūnai nerado, anksčiau Kontenis buvo baustas dėl narkotikų turėjimo. Ne tai, kad kraujo, bet buvo daug daiktų rasta, kurie buvo sutepti skyšių panašių kraujų. Ir buto grindys, ir drabužiai, patalynė. Mes apskritai nežinom, ar tai yra kraujas. Prokurorui atrodo, kad nei motina, nei jos sugyventinis iki galo tiesos nesako. Patėvis, tiksliau sugyventinis, aiškina, kad gailisi, na, o motina, kadangi jinai neigia, kad jinai smurtavo vaiko atžvilgiu, tai jai kaip ir nėra ko gailėtis dėl savo veiksmų, kadangi jinai nepripažįsta to nusikaltimo, kad jinai prisidėjus prie jo, tačiau dėl paties įvykio galbūt, kad neužkirto kelio vaiko mirčiai ar sugyventinio veiksmams, tai be abejo gailisi. Įtarimai dėl vaiko nužudimo pateikti tiek motinai, tiek jo sugyventiniui. Moteris suimta mėnesiui, o vyras 3. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas.